Sveiki, sveikinuosi su jumis pirmadienį sausio 15-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Pagerbtas laisvės gynėjų atminimas. Jonavos krašto muziejuje tęsiasi darbymetis. Pagalba senjorams namuose. 2023-ieji – rekordiniai po pandemijos kraujo donorystės metai. Šeštadienį sausio 13-ąją Neries pakrantėje pagerbtas laisvės gynėjų atminimas. Sausio 12-osios rytą Jonavos miesto ir rajono įstaigose žibėjo palaikymo žiburiai, kuriais prisijungta prie pilietinės iniciatyvos pergalės šviesa. O sausio 13-ąją šeštadienį jonaviečiai rinkosi į laisvės gynėjų pagerbimo renginius mieste. Tadien Jonavos kultūros centro turizmo ir informacijos skyrius vedė žygį ekskursiją Laisvės ženklai Jonavoje, kurio metu aplankytos kovo už laisvę mūsų rajone menančios vietos, paminklai, simboliai, o ekskursija baigta prie nepriklausomybės stelos Panerių gatvėje. Žygeivių čia jau laukia laužas arbata ir renginį susirinkę žiūrovai. Nusileidus jaukiai sutemai, minėjimas pradėtas folkloro ansamblio Laduta daina, pritariant dūdmaišiui ir Lietuvos Respublikos himnu, kurį visi susirinkę sugėdojo padedami solistės Elvijos Zvičevičiūtės. Renginio metu skambėjo įvykių amžininkų prisiminimai, už juos dėkojama Ritai Pilipieniai, Aldonai Skaisgirytei Gedvilienei, Edmundui Gedvilai ir amžinoje atilsį menančiai Janinai Noreikaitei. Tylos minute pagerbtos 91 metų sausio 13-osios įvykio aukos. Visi Lietuvos laisvės gynėjai pražudyti karo, sovietų agresijos, išėję, išvežti ir negrįžę. Renginyje dalyvavęs Jonavos rajono savivaldybės vicemeras Povilas Beišys susirinkusius ragino išlikti budrius ir nepasiduoti klaidinančiai dezinformacijai. Mintimis dalyjosi Seimo narys Eugenijus Sabutis, Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Jonavos skyriaus pirmininkė Irena Tamoševičienė. Prie rusenančio laužo skambėjo Jonavos kultūros centro darbuotojų Ievos ir Kristinos dainos, kultūros centro vokalinės grupės Pinavija, Jonavos Jeronimo ralio dainavimo studijos ir solistės Elvijos Zvicevičiūtės atliekami kūriniai. Susikaupę būriavosi patriotiškai nusiteikę jonaviečiai, skautai, šauliai. Nuskambėjus linkėjimui, lūpose visada nešiotas žodis Lietuva, minėjimo dalyviai draugiškai nukeliavo į Jonavos švento apaštalo Jokūbo bažnyčią, kur kunigas Mantas Šileikis aukojo šventas mišes už Lietuvos laisvės gynėjus. Jonavos kultūros centras dėkoja visiems prisidėjusiems ir savo buvimu bendrystėje pagerbusiems laisvės gynėjų atminimą. Jonavos krašto muziejuje nenutrūkstamas darbymetis, tęsiasi populiarios edukacijos bei ruošiamasi naujoms. Gerbiama Rasa, susitinkame jau pirmą kartą 24 metais, bet labai jau maga paklausti, na, kaip vertintumėte 23 metus? Bėgimo, skubėjimo, daug veiklų metai buvo ar kaip? Tikrai buvo labai produktyvus metai, puikus metai, mokiniai labai geri, turėjom daug užsiėmimų ir visų, kurių nespėjom priimti jau gruodžio mėnesį, tai dabar jau priiminėm sausio mėnesį. Tai vadinasi, tęsiasi 23 metų darbymetis, tęsiasi netgi ir dabar sausį. Taip, turim sausį irgi užsiėmimo ir kadangi dar tamsusis laikas, tai dar visi labai dar nori žvakių, tai dar šią savaitę dar baigsim lieti žvakes, tada dar lino apdirbimo darysim užsiėmimus, o tada jau prasidės užgavenio laikas. O iki užgavinių, ką veikdavo mūsų senoliai, irgi va taip kaip ir dabar, va jūs sakote, kad lieja žvakes, nors ir kad tamsusis metas vis dar tęs. Tai ne tik tai žvakes, bet moteris verbdavo ir ausdavo iki pat lauko darbų. Vyrai irgi visus darbus atlikdavo, kai yra laiko prisidarydavo ir grėbliam dantų, ir įvairius medžio darbus darydavo, ir aišku, kortom pažaisdavo dar tokiu metu, nes kaime, kaip sako vyrai, nebūdavo ką veiktai saidavo visi, saidavo, dirbdavo, pančius vydavo, krepšius pindavo, tai tų darbų kaime visadagi būdavo, ar ne?
O kaip šitas laikotarpis vadinasi, tarkim, jau po tų visų švenčių naujametinių iki to užgavinio laikotarpio? Tai dabar jau tas vadinamasis mesėdas, nes jau galima valgyti mėsą, jau buvo daug labai advento laiko, daug pasninkų turėjom, tai dabar jau visi gali jau džiaugtis, linksmintis ir gali jau muziką groti linksmą tranki ir galima jau daryti vakarėlius ir sočiai dabar jau pavalgyti. Tai vadinasi, vyrai loždavo kortomis, žaisdavo kortomis, o moterėlės turbūt jau čirškindavo mėsytę. Tai taip, ir verbdavo, turėdavo viską pasigaminti savo rankomis, sakydavo, ištekėjusi moteris turėjo aprengti šeimą. Tai ir priverpti reikia, ir pati verpė, ir mokina mergaitės, jau savo dukras, ir paskui iki lauko darbų turėjo būti baigti audimo darbai, stakles išneždavo ir jau prasidėdavo jau kiti darbai. Tai sako, dar prieš tai irgi dar būdavo ir tos vat, linksmybė, šokiai, žaidimai. Na, kokie tie žaidimai būdavo po naujų metų žaidžiami? Žinot, dabar galima apie tos darydavo vakaronės, kur didesnė trobą suėdavo. Pavyzdžiui, vaikai tai pasidarydavo vat, tuos vilkelius sukučius ir eidavo kartu žaisti, žiūrėdavo, kieno sukutis ilgiau išsisuka. O tuos žaidimus, tai daugiau mes tuos su vaikais advento žaidimus vat, žaidžiam, kur buvo pagrindė ir tie voverėlė, ir žiedo dalyjimas, akla višta, tai tie advento laikotarpio žaidimai. O taip jau gali groti jau visi instrumentai ir jau vykdavo šokiai, rateliai, jau patys įvairiausi su harmonika, su smaiku. Linksmas periodas. Linksmas, gražus periodas, tikrai. Paminėjot, jog dabar priimate mokinius, kurių nespėjote priimti gruodžio mėnesį. Žvakių liejimas. Už nugaros matau irgi edukacinė programa Bitės liemuo, lino gelmuo. Tai ir šita programa turbūt irgi tęsiama. Taip, va būtent šitą ir darom. Vaikam parodom, turim pačią seniausią apšvietimo priemonę, tai kai balana buvo apšviečiami namai, tai vaikam labai įdomu, parodom šitą įrenginį, kuris vadinasi dėdas, dzūkai sako dėdas. Taip, tai dėdas todėl, kad prižiūrėdavo ugnį, va tą balaną, kaip įdegų prižiūrėdavo seni žmonės, senukai, dėdukai, tai va čia yra kaklas, čia yra lūpos, įstatydavo balaną, jinai skilta yra iš pušies, nes yra smalinga, gerai dega, ir tada padeda geldą po apačią, ir kad neuždegtų namų, tai vis reikia prižiūrėti būdavo. Tai vaikam įdomu, jie nėra matę. Ir dar vaikai nežino, kad pavyzdžiui, galima daryti žvakę iš lajaus, iš avies taukų, jie sako, čia yra parafinas. Taip, anksčiau kaimegi būdavo išgremžę arba bulvę, arba buroką, tai įdeda knatą, pripila avies taukų ir va taip ir pasišviesdavo, nes žibalas brangus, tai įdėdavo tokią žvakę, pavyzdžiui, ir žibintą į tą vadinamą fanarą, kai eina į tvartus. Tai ir tokiu būdu žmonės vaškinės žvakės, tai kasdien tikrai jų nežibindavo, nes tai buvo prabanga, vaškas nuo seniausių laikų buvo labai vertinga, negendanti prekė ir kasdien negalėjai turėti žvakės va tokios vaškinės, kaip mes dabar. Tai tik tai tam tikrom progom ypatingom ir vaikam labai dar įdomi, va tokia žvakė iki pirmo pasaulinio karo. Tai buvo tokia kamolinė žvakė arba kubo formo žvakė. Tai va tokia žvakė mirštančiam žmogui įdėdavo į rankas ir tą visą laiką, kol ateidavo visas kaimas atsisveikinti, tai laikydavo mirusiam žmogui įdėdavo į rankas ir va nudega viena dalis, tada vėl atsuka, vėl va, ir ilgam jas užtekdavo. Tokią žvakę dėdavo ant palangės, kai griaudžia, kad tai kaip apsauga, kad žaibas, jeigu trenks, kad nesudegintų namų, namą statant prie pirmo namo rentinio, tai tokios labai vat, įdomios jau retos žvakės, vaikam labai įdomu pasižiūrėti. Visokai čia mes darom ir iš to korio,
turim tokių žvakelių. Ir paskui labai buvo populiaru visą tą darėm laiką advento, tai tas žvakės mirkimo būdu, jau kūčių vakarieniai. Na, taip gerai, kai yra daug įvairių rūšių, tai galim yra ką parodyti. Su vienais darom ir su formom vasilikoniniam dabar darom. Tai smagu, tikrai vaikam patinka, nori jie tos ugnies, nes saulės nėra, noris iš šviesos. Taip, sakydavo, kad ugnis pakeičia saulę. Tai vat dabar, kol nėra saulės, tai ir deginsim žvakės. Aš kaip suprantu, laukia 24 metais irgi toks pats darbymetis turbūt kaip ir 23. Taip, jau ypač su užgavėniam, jau užgavėniu turim labai daug užsakymų. Jau šiandien, kaip tik tai paskelbė, kad jau kultūros pasai, jau vaikams skirti pinigai, vėlgi metams 11 eurų, tai jau šiandien iš Kauno mokykla viena užsiregistravo jau 3 užsiėmimus, tai iki pat užgavėnių jau bus darbymetis rimtas, darysim jau tą papiemašą techniką kaukės. Na tai apie užgavėnės papasakosime šiek tiek vėliau ir šiek tiek plačiau, o šiandien tiek, ačiū, uždėkoju už pokalbį. Ačiū Jums. Ką reikia žinoti apie pagalbą senjorams namuose? Socialinių paslaugų specialistai paneigė įsisenėjusius mitus apie senjorų priežiūrą Lietuvoje. Jonavos rajono savivaldybėje 2023 metų duomenimis gyveno 12450 pensinio amžiaus asmenų, iš kurių šiuo metu paslaugas gauna tik 183 – pagalba į namus arba dienos socialinę globą. Pastebima, kad apie šių paslaugų gavimo tvarką gyventojai vis dar žino mažai, o ir gavus informaciją nuo kreipimosi pagalbos gavimui, juos neretai atbaido įsisenėjusios nuostatos ir mitai. Nacionalinio socialinės integracijos instituto senjoro programos vadovė Rugilė Bitautaitė dalinasi, kad vienas ryškiausių įrodymų, jog visuomeniai trūksta informacijos apie pagalbą senjorams jų namuose – maži paslaugų gavėjų skaičiai. Viena iš priežasčių, kodėl žmonės nesinaudoja paslaugomis, nežinojimas, jog šios paslaugos yra finansuojamos savivaldybės biudžeto lėšomis ir pačiam asmeniu reikia prisidėti tik nedidelę dalimi. Anot jos, paplitusi praktika individualiai samdyti žmogų ar prašyti kaimynų pagalbos yra didelė finansinė našta artimiesiems ir pačiam senjorui. Tačiau nereikia susidaryti klaidingo įspūdžio. Priežiūros paslaugos namuose nėra prabangos prekė ir jos tikrai prieinamos kiekvienam Lietuvos piliečiui. Svarbu žinoti ir pasinaudoti savivaldybės kompensaciją, teigia Rugilė Bitautaitė. Visuomenė yra paplitusi nuomonė, kad pagalba namuose yra skirta tik negalę turintiems ar iš lovos negalintiems pakilti senjorams. Iš tiesų, vienas iš socialinių paslaugų tikslų yra užtikrinti kuo ilgesnį ir kokybiškesnį savarankišką senjorų gyvenimą jų pačių namuose. Anot senjoro organizacijos vadovės, kuo anksčiau senjoras sulaukia pagalbos, kad ir keletą valandų per savaitę, tuo ilgiau jis gali išlikti savarankiškas. Nors dažnai pagalbos kreipiamasi būtent dėl kasdienių veiklų – pagalbos buityje, higienos užtikrinimo, palydėjimo į gydymo įstaigas ar apsipirkti – tačiau senjorus lankančios individualios priežiūros darbuotojos su senoliais užsiema ir jo mėgstamomis veiklomis. Skatina mankštintis, išmėginti naujus receptus, palaikyti socialinius ryšius, tačiau svarbiausia – kartu pasineria į nuoširdžius pokalbius. Neretai senjorą lankantis darbuotojas būna jo dažniausias ir net vienintelis pašnekovas. Kiekvienas senyvo amžiaus asmuo arba jo artimieji gali kreiptis į savo gyvenamosios vietos seniūniją dėl socialinių paslaugų namuose, pagalbos į namus arba dienos socialinės globos. Šias socialinės paslaugas senjorams teikia nevyriausybinės organizacijos, tame tarpe ir Nacionalinio socialinės integracijos instituto senjoro programa. Taip pat biudžetinės įstaigos, kiekvienoje savivaldybėje veikiantis socialinių paslaugų centrai. Informacija apie jo aplinkoje teikiamų socialinių paslaugų gavimo procesą senjoras arba jo artimieji gali sužinoti kreipdamiesi į savo gyvenamosios vietos seniūnijoje dirbantį socialinio darbo organizatorių. Esant poreikiui, iš pasirinkamų organizacijų senjorai gali rinktis ir Nacionalinio socialinės integracijos instituto senjoro programos socialinės paslaugas. Papildomą informaciją rasite interneto puslapyje senjoro.lt.
Nacionalinis kraujo centras praneša, kad 2023 buvo rekordiniai po pandemijos kraujo donorystės metai. Daugėjo ir atliktų donacijų, ir pirmakarčių donorų skaičius. Nacionalinio kraujo centro duomenys rodo, kad Lietuvoje neatlygintina kraujo donorystė ir toliau populiarėja. Vis daugiau mūsų šalies gyventojų tampa naujais kraujo donorais, o taip pat ir aukoja savo kraują jau ne pirmą kartą. Pernai atlikta maždaug 4% daugiau donacijų nei 22 metais, o taip pat pirmakarčių donorų sulaukta 7% daugiau. Praėjusiais metais surinktas ir rekordinis po pandemijos kraujo kiekis – daugiau nei 32 tūkstančiai litrų. Nacionalinio kraujo centro duomenimis 23 metais kraujo dovanojusių donorų iš viso buvo kiek daugiau nei 40 tūkstančių, atliktų donacijų 72 tūkstančiai 300, o surinkta daugiau nei 32 tūkstančiai 500 litrų kraujo. 22 metais kraujo dovanojusių donorų buvo kiek daugiau nei 38 tūkstančiai 400, o atliktų donacijų beveik 68 tūkstančiai, o surinkta kraujo kiek daugiau nei 30 tūkstančių 500 litrų. Pastebimai auga pirmakarčių donorų skaičius, kadangi 22 metais jų buvo daugiau nei 7 800, o 23 metais jau daugiau nei 8 400. Neatlygintinos kraujo donorystės statistika reguliariai gerėja kasmet, kadangi 21-aisiais Lietuvoje buvo atlikta maždaug 64 tūkstančiai donacijų ir surinkta beveik 29 tūkstančiai litrų kraujo, o 20-aisiais kraujo donorai neatlygintinai kraujo davė 62 tūkstančius kartų. Nacionalinio kraujo centro direktoriaus Daumanto Gutausko teigimu, nuolat augantis skaičiai aiškiai parodo, kad šalyje daugėja žmonių, kurie supranta, jog absoliučiai kiekviena donacija yra reikšminga. Labai svarbus ir nacionalinio kraujo centro darbuotojų indėlis, kurie užtikrina, kad gydymo įstaigose nepritrūktų kraujo. Pasak nacionalinio kraujo centro vadovo, kraujo donorystė šiemet dar labiau supaprastino rudenį po visą Lietuvą keliauti pradėję kraujo busai, kurie savo patogumais pradžiugino šimtus kraujo dovanoti nusprendusių gyventojų. Augantis donorystės skaičiai leidžia pagristai tikėti, kad 24 metais pavyks sulaukti dar daugiau kraujo donorų bei surinkti didesnį kiekį kraujo gydymo įstaigose gydomiems pacientams. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu oru tikėtis antradienį. Antradienį daug kur pasnigs, pustys, naktį kai kur trumpa pūga, plikledis. Vėjas naktį besikeičiančios krypties, dieną šiaurės vakarų, vakarų. Galimi gūsiai iki 15-18 metrų per sekundę greičiu. Temperatūra naktį nuo 1 iki 3 šalčio, dieną nuo 3 iki 8 laipsnių šalčio. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu.